Labas vakaras, eteryje Dzūkijos televizijos žinios, jose penktadienio naujienos. Ačiū, kad žiūrite. Šiandien žiniose. Alytuje pėsčiųjų perėjoje partrenktas berniukas išvežtas į Kauno klinikas. Mažinti kainą už atlikas nori visi, tačiau norinčių vadovauti darbo grupiai neatsirado. Muzikos mokykloje vyksta kamerinės muzikos festivalis. Alytuje startavo kol kas pirmoji Lietuvoje veikianti futbolo pradinukų lyga. Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys Jurgis Krasnickas tarybai siūlė sudaryti darbo grupę, kuri peržiūrės atliekų kainos metodiką, ją tobulintų ir siūlytų mažesnę socialiai atsakingą kainą. Opozicijos lyderis vadovauti darbo grupiai siūlė administracijos direktoriaus pavaduotojui. Tarybos dauguma atkirto, lai Krasnickas pats prisiima atsakomybę. Po valandą trukusių diskusijų klausimas atidėtas. Pasakoja Daina Baranauskaitė. Alytaus daugiabučių bendrijų pirmininkai dar kovo pradžioje įteikė 100 parašų Seimo pirmininkui Viktorui Pranckiečiui, prašydami padėti dėl nuo Liepos pirmos dienos keliamos kainos už atliekų surinkimą. Sprendimas dėl kainų už atliekas metodikos priimtas miesto taryboje. Tačiau po visuomenės nepasitenkinimo imta vis garsiau kalbėti, jog metodika socialiai neteisinga. Miesto tarybos narys Jurgis Krasnickas inicijavo darbo grupės sudarymą. Opozicijos lyderio paruoštame sprendimo projekte darbo grupės pirmininkų siūlomas administracijos direktoriaus pavaduotojas Kęstutis Žuromskas. Į komisiją įeitų teisininkas Romas Paulauskas, visuomenės atstovai bei pagal pageidavimus darbe dalyvautų tarybos nariai. Tačiau Alytaus piliečiai pasiūlė alternatyvą, kad darbo grupės pirmininku būtų pats Krasnickas. Alytaus piliečių frakcija šiuo klausimu yra pateikusi alternatyvą, kurios esmė yra tokia, kad įsiūloma sudėti vietoje administracijos darbuotojų, kurie iš tikrųjų nesutinka ir neturėtų tarybą nurodinėti administracijos darbuotojams konkretiems dalyvauti vieno ar kito darbo grupiai. Vietoje administracijos darbuotojų mes siūlome į šitą darbo grupę įtraukti iniciatorių Jurgį Krasnicką ir Sigitą Leonavičių, kaip žmonės, kurie nuolat kelia klausimus ir pasisako šitais klausimais, tačiau kažkodėl darydami darbo grupę neprisiima jokios politinės atsakomybės ir neketina patys joje dalyvauti. Kad nepasikartotų 14 metų situacija, kai sudaryta panašios sudėties darbo grupė pristatė savo rezultatus ir tuometinis meras Jurgis Krasnickas pasakė, kad darbo grupė padarė nežinia ką, nežinia kodėl ir kad kainos turi vis tiek drastiškai kilti, galutiniame rezultate tiek darbo grupės rezultatai, tiek perrinktas sprendimo projektas buvo padėtas į stalčių. Tai, kad nepasikartotų tokia situacija, kviečiame prisiimti visą pilną politinę atsakomybę, patiems dalyvauti ir vadovauti darbo grupiai. Reikėtų gal gerbti, pradėti gerbti save ir kitus. Ir jeigu jūs siūlote, kad būtų pirmininkas aš, o ta prasme ir dalyvautų tame reikale Leonavičius, tai gal reikėtų jų nors elementariai atsiklausti ir jie sutinka. Kitas, aš manau, kad tas klausimas įspręstas su antru punktu mūsų pasiūlytam variante, nes niekas nedraudžia dalyvauti, pareikšti savo mintis ir nuomonę tarybos nariam, tame tarp ir Jurgiui Krasnickui. Esu sakęs ir dar kartą pakartosiu, girdint visai auditorijai ir saliai, aš manau, kad šitas sprendimo alternatyva norint sužlugdyti sprendimo priėmimą. Ir pažadama vienai, o po to bėgama į krūmus ir ieškoma kitokių dalykų. Ir aš manau, tai čia yra tiesiai šviesiai realiu pasakysiu. Aš jūs gerbiu, bet šiuo atveju pagarba mano šiek tiek sumažėjo, nes jūs bandote pasityčioti. Atmosfera taryboje sulig kiekvieną minutę kaito. Pasisakymai keitė pasisakymus. Valdantieji ragino Jurgį Krasnicką pačiam prisiimti atsakomybę. Sveikinam tokią opozicijos iniciatyvą siūlyti variantus, kaip patobulinti tą metodologiją, kaip kaina yra apskaičiuojama, bet kviečiame, kaip ir Aurelijus minėjo, prisimti atsakomybę. Čia yra labai paprastas dalykas, kad ne kažkas kitas tą darbą turi atlikti, bet jeigu turite minčių, o viešoje erdvėje tos yra visada kalbama, kad mes čia galime geriau padaryti, tai ir reikia imti ir padaryti. Mes tikrai esame nusiteikę klausyti. Čia yra tas pasakymas, kad tarybos nariai galėtų tik tai dalyvauti, ateiti tenais, sakykime, savo laisvų metu, tai yra ne atsakomybė. Atsakomybė tai yra įsipareigoti, kaip dar šitam sprendimo projekte ir yra nurodoma, iki kurio mėnesio, kurios dienos reikia pateikti pasiūlymą. Su manim kaip administracijos vadovų klausimas nebuvo suderintas dėl Kęstučio pavaduotojo mano delegavimą tą grupę, nei Romaldo taip pat. Todėl aš manau, kad tą reikėjo padaryti. Šiuo metu mano nuomonė yra tokia, kad aš nedeleguočiau tų asmenų į tą grupę. Kiekviena taryba vis stengiasi valyti kojas į šitą sritį, politikuoti ir čia yra tokia, nu, labai daug politikavimo, Jurgi, čia jūs žiūriu. Ir dabar nusimesti nuo savęs atsakomybę, kai keliate klausimus, taip yra daug kartų kreiptusi į kainų energetikos komisiją, kad iš tiesų jie priiminėtų, gal tada būtų paprasčiau visiems čia ir spręsti ir gyventi.
nebūtų tos politikos. Bet jeigu jūs jau keliate tą klausimą, tai jūs rinkitės tos atsakomybės, nereikia čia rodyti pirštais į kitus, turite iniciatyvos teisę, esate tarybos narys. Pradėkite tą daryti. Šiuo klausimu pasisakė daugiabučių bendrijos Šerkšnas pirmininkas, kuris taip pat buvo siūlomas dalyvauti darbo grupės veikloje, Vytautas Kazlauskas. Bendrijų pirmininkai nekartą kreipėsi dėl šios metodikos netitikimo vyriausybės numatytom taisyklėm. Bet sureaguota, kaip mes žinome, ir nebuvo. Manyčiau, kad kol administracija netliko savo darbo, neparuošė metodikos, kurie atitinka vyriausybės taisyklės, ši darbo grupė yra jas teikti yra netikslinga. Ir mūsų turimais duomenimis savivaldybė turėtų peržiūrėti visą šią metodiką bei pačios atlikų tvarkymo sistemos struktūrą. Ir kai mes gavome visus dokumentus susijusius, čia aš kalbu apie pirmininkus, tikrai įsigilinom į tą, gavom dokumentus susijusios su šia metodika, mes kreipėmės į vyriausybės atstovę ir paklausėm, ar tarybos priimta metodika atitinka vyriausybės numatytų taisyklių, sakykim, rėmus. Aš manyčiau, kad tą galėtų atsakyti pane vyriausybės atstovė, nereiktų komentuoti man. Tai va, dėl darbo grupės aš siūlyčiau jas nesudarinėti, o administracijai dirbti savo darbą ir paruošti metodiką. Nes rašte, kuri atrašė UAB ARAC, mes matome, kad tą metodiką kūrė UAB ARAC, o ponas Jaruševičius pasisakyme per televiziją kalbėjo, kad tą metodiką kūrė administracija. Tai dabar kuo tikėti? Ši diskusija truko apie valandą ir emocijų vis daugėjo. Ar Jurgis Krasnickas sutinka dalyvauti darbo grupės sudėtyje, jai vadovauti ir prisijimti atsakomybę už darbo grupės sprendimus? Nu, aš manau, Aurelijau, tu kvailesnis, negu aš iš tikro maniau. Aš tau tris kartų pasakiau, tu iš ketvirtą kartą klausė. Sakau, kad sutinku darbo grupėje dalyvauti, bet net sutinku būti pirmininku. Kas tau dar neaišku? Vyriausybės atstovė Alytaus apskrityje, Onutė Balevičiūtė, atkreipė dėmesį, kad metodikoje taisytinų dalykų yra ir įpareigojo tai padaryti kuo skubiau. Galėtų būti suformuoti pirmiausia klausimai, neatsisakyti to audito ir patobulinti tie nuostatai. Dabar, jeigu tai nebus padaryta, vyriausybės atstovas turėčiau teikti teikimą Liepos maždaug pirmai, kad būtų patobulinta, bet jau tada įsijungia tas skaitiklis pagal mūsų įstatymą, kuriuo vadovaujamės, ir tada atsidurėm teisme. Tai tikrai šito nesinorėtų, nes buvo praeitą posėdį sutarta, kad tie nuostatai bus patobulinti, bet ne ta ekonominė prasme. Tai jeigu norėtumėm skaičiuoti ir žiūrėti, ar iš tikrųjų teisingas rinkliavos dydis, reikėtų audito, kuriuo pasitikėtų taryba. Po ilgų diskusijų klausimą nutarta atidėti. Tačiau jau vyksta procesai dėl numatomo audito Alytaus regiono atliekų tvarkymo centre. Daina Baranauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus muzikos mokykloje vyksta 11-asis tarptautinis jaunųjų atlikėjų kamerinės muzikos konkursas festivalis Giovanni Virtuozi. Per 3 dienas pasirodys daugiau nei 200 dalyvių. Plačiau apie tai Viktorija Ražukaitė. Alytaus muzikos mokykloje vyksta 11-asis tarptautinis jaunųjų atlikėjų kamerinės muzikos konkursas festivalis, kuriame varžosi per 200 dalyvių ne tik iš Lietuvos, bet ir iš kitų šalių. Šiandien pas mus vyksta tarptautinis, jau 11-asis. Tarptautinis kamerinės muzikos jaunųjų atlikėjų festivalis Giovanni Virtuosi. Tai mokytojos metodininkės Ritos Frenzilinės iniciatyva. Konkurso festivalio dalyvius vertina kompetentinga komisija. Yra nuostatai, pirmiausia, yra išsiuntinėjami nuostatai po įvairias šalis, po mūsų partneriai yra įvairiose šalyse ir Latvijoje, ir Lenkijoje, ir Baltarusijoje, ir Rusijoje. Tada pagal tuos nuostatus, pagal amžiaus grupės, dalyviai turi pasirinkti programą ir jie dalyvauja arba nedalyvauja, kaip jiems tinka ta programa, kaip tas sudėtingumas. Na ir visada yra labai rimta komisija ir šiandien mes turime tokią komisiją, pirmininkas yra profesorius Valentinas Gelgotas, tai yra Lietuvos muzikos teatro akademija. Turime iš Vytauto didžiojo universiteto
Diana Žemaitė, fortepijono mokytoja ir koncertmeisterė. Taip pat yra simfoninio orkestro dirigentas Karolis Variakojis ir yra mokytoja metodininkė Jiezno muzikos mokyklos Rita Leitanė. Ieškom tų X faktorių, ne? Talento ieškom. Ir tas akivaizdu, atrodo, žinot, vat, šitas konkursas toksai galbūt ypatingas tuo, kad labai, labai įvairūs tie ansambliai, ten gali ir kanklės, ir fortepijonas, ir smuikas, ir pučiamieji, o mes juos turim sustatyti kažkur tai ant vienodo pagrindo ir žiūrėti, kas geresni, kas kam geriau pasisekė, kam prasčiau. Bet, nu, tai įdomu, o talentas, žinot, toks dykas, jisai, jeigu jisai yra, jis matosi, nesvarbu, kuo vaikas gros. Šiaip labai sveikinu mokyklą su šitą gražią iniciatyvą, jau 11 vis tik tai konkursas suorganizuotas ir kiek jau čia atrasta. Pasak Alytaus muzikos mokyklos direktorės Aldonos Vilkelienės, dalyvių skaičius kasmet auga. Ir labai džiaugiamės, kad vaikų didėja, dalyvių skaičius didėja, per tuos 11 metų išaugo iki šiais metais 218 mokinių, tai tikrai milžiniškas skaičius. Na, jauniausias dalyvis, aš negaliu tiksliai pasakyti, bet kiek teko stebėti, tai turbūt 5 metukų fortepijono ansamblis, o vyriausi, tai aišku, jaunuoliai, tai būtų jau 16-17 metų žmonės, kurie mokosi muzikos mokyklose, aišku, tai yra muzikos mokyklų mokiniai. Tokie renginiai kaip šis jauniesiems muzikams suteikia galimybę pristatyti save, parodyti savo sugebėjimus. Kiekvieną kartą, kiekvienas pasirengimas geram, prestižiniam konkursui, ką tai reiškia? Tai reiškia ir darbas, ir įsigilinimas į muziką, o kadangi tai yra kamerinės muzikos konkursas festivalis, aišku, kad scenoje pasirodo grupės vaikų, grupės mokinių, kuriuos ta bendra muzikinė veikla suartina. Mes žinom, kaip svarbu vaikui priklausyti grupiai. Jeigu jis nepriklauso kažkokiai prasmingai, estetinių tikslų turinčiai grupiai, tai jis gali pasirinkti ir kitą grupę. Taigi visi yra sudominti ir visi suinteresuoti, motyvuoti, kad vaikas pasirinktų va tokias geras grupės, kurie gali ir išreikšti save, ir pažinti muziką, ir pasirodyti kitiems, ir išvažiuoti galų gale. Komisijos pirmininkas profesorius Valentinas Gelgotas patikino, kad labai svarbu įdėti daug darbo, talento visame kame gali užtekti ir 10%. Darbo 90, talento 10, bet tas 10, jo turi būtinai būti. Čia niekur nedings. Nes tas darbas, vien tik darbo, nu irgi, nu čia aš nenoriu taip grubiai įsireikšti, patepti žmonės. Bet yra tas dalykas. Bet matot, iš tikrųjų tai yra sunkus, kai kuriais atvejais, nesakyčiau, alinantis darbas fizinis. Tam, kad vien tik tai formą savo valdymo raumenų išlaikyti, aš mus lyginu su sportininkais. Su sportininkais. Ir čia visai be jokų turi. Aišku, čia vaikai yra muzikos mokyklos, dar jie, bet jau kurie patenka į rimtesnius ratus, kaip sakau, į meno mokyklą. Į akademiją, nu, tai jau tada pamato, kas tai yra per darbas. Visi festivalio dalyviai buvo apdovanoti padėkos raštais bei atminimo dovanomis. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Dabar žiniose kriminalinių įvykių apžvalga. Šiandien apie 13:40 policijos pareigūnai gavo pranešimą, kad Alytuje Jonyno gatvėje partrenktas moksleivis. Vairuotojas važiavęs Jonyno gatvė link sporto rūmų, nepastebėjo į perėją išbėgusio 2008 metais gimusio berniuko. Pareigūnams vairuotojas paaiškino, kad mažamečio nepastebėjo, mat matomumą užstojo šalia perėjos pastatytas automobilis su kranu. 22 metų jaunuolis paaiškino, kad dar bandė stabdyti, suko vairą į priešingą pusę, atsitrenkė į bordiūrą, sprogo automobilio padanga, tačiau susidūrimo išvengti nepavyko. Atvykę medikai berniuką nedelsiant išvežė į Kauno klinikas. Jam nustatytas kairio blauzdikaulio daugybiniai lūžiai ir kairio raktikaulio lūžis.
Vairuotojas buvo blaivus. Dėl eismo įvykio Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate pradėtas ikiteisminis tyrimas. Kovo 28 dieną į Prienų policijos pareigūnus kreipėsi moteris, kuri pranešė, kad vasario 9 dieną nežinomomis aplinkybėmis dingo jos buvęs sugyventinis Pranas Gediminas Saikevičius, gyvenantis Prienų rajone Stakliškių seniūnijos Kazimieravos kaime. Moteris paaiškino, kad su vyriškiu susisiekti nepavyksta, kur galėtų būti nežino. Asmenys žinančius Prano Gedimino Saikevičiaus buvimo vietą ar galinčius suteikti tyrimui reikšmingos informacijos apie dingusiojo buvimo vietą, prašome informuoti Prienų rajono policijos komisariato veiklos skyriaus vyriausiai tyrėją Juzą Leškevičių telefonu +370 319 621 725 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Kovo 30 dieną, apie 13 valandą Prienų rajone Pakonio miestelėje Sodų gatvėje, gautas mokyklos direktorius pranešimas dėl pastebėtų pirmos klasės mokinio kraujosruvų ant kūno. Įtariama, kad prieš vaiką smurtavo motiną. Įtariamoji sulaikyta ir uždaryta areštinė. Apie įvykį informuota Prienų rajono savivaldybės vaiko teisų apsaugos tarnyba. Apie 15 valandų Druskininkų rajone Leipalingio miestelėje Alėjos gatvėje, telefoniniai sukčiai iš moters apgaulės būdu išviliojo 1000 eurų. Marius Šugunevičius, Dzūkijos televizija. Šiandien Švento Benedikto gimnazijoje pristatytas ir pradėtas vykdyti pirmasis Lietuvoje futbolo projektas Pradinukų lyga. Kad ši lyga startuotų būtent Švento Benedikto gimnazijoje, stipriai prisidėjo ir gimnazijos direktorė Loreta Šernienė, užauginusi profesionalų futbolininką. Plačiau apie šią naujovę sužinosite Mariaus Šagunevičiaus reportaže. Penktadienio popietę Alytaus Švento Benedikto gimnazijoje pristatyta ir pradėta vykdyti kol kas pirmoji Lietuvoje debiutuojanti Alytaus miesto pradinukų futbolo lyga. Futbolas smagiausias sportinis žaidimas pasaulyje, o pradinių klasių moksleivių komandų futbolo turnyras Pradinukų lyga yra ko gero smagiausios varžybos tiek vaikams, tiek aistruoliams. Lietuvos futbolo federacija, siekdama suteikti galimybę kiekvienam pradinukui smagiai ir aktyviai praleisti laisvalaikį žaidžiant futbolą, organizuoja Lietuvos pradinių ir vidurinių mokyklų pirmų ketvirtų klasių moksleivių futbolo turnyrą Pradinukų lyga. Pradinukų lygos idėja kilo svarstant vaikų fizinio aktyvumo problematiką šalies ugdymo įstaigose. Švento Benedikto gimnazijos direktorė Loreta Šernienė pajokavo, jog ko gero ši mokykla pasirinkta neatsitiktinai, nes esu futbolininko mama. Bet pirmiausia, tai džiaugiuosi labai, kad mūsų mokykla, tai ta mokykla federacijos pasirinkta, kuri turi galimybę pradėti šį projektą, sakykime, startuoti su pirmomis varžybomis. Nu, vaikai, čia žinokit, neatsitiktinai tai. Čia turbūt dėl to, kad aš irgi futbolininko mama. Ir man tiesiog privalu tai padaryti. Taigi sveikinu visiems, linkiu kuo didesnės plotės, saviems vaikams kuo daugiau pergalių, o mums visiems būti sveikiems, nesako, kaip sveikam kūne, sveika siela, ar ne, o mūsų mokykla yra ypatinga tuo, kad mes ir tą turime turėti sveikus. Lietuvos futbolo federacijos viceprezidentas Gediminas Daukšys jauniesiems futbolininkams palinkėjo sveikatos gražių kovų, bei pasidžiaugė, kad Švento Benedikto gimnazijos direktorė išaugino puikų Lietuvos futbolo nacionalinės rinktinės žaidėją. Linkiu visiems sportininkams atkaklių gražių kovų, gerų emocijų ir išvengti traumų bei išsaugoti turėti gerą sveikatą. O ypatingai noriu pasidžiaugti, kad šį Lietuvoje pirmąjį pradinukų lygos etapą pradedame Alytaus Benedikto gimnazijoje. Nes benediktiečiams labiausiai pasisekė, kadangi juos ugdo auklėja direktorė, kuri yra išauklėjusi ir išugdžius vieną iš garsiausių Lietuvos futbolininkų nacionalinės rinktinės narį Darvydą Šerną. Pradinukai sporto salėje įsidalinę skirtukus pradėjo kovoti pradinukų lygoje. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tiek naujienų šį vakarą Dzūkijos televizijos žiniose. Ačiū, kad žiūrėjote. Malonaus vakaro ir gero savaitgalio. Rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija.
Savaitgalį į rytus pasitraukus nedideliam Atlanto ciklonui, orai bus labai palankus leisti laisvalaikį gryname ore. Iš pietvakarių Europos nuo Ispanijos ir Prancūzijos į mūsų regioną atplūs pavasariškai šilti orai. Šalies šilumos netrūks ir yra tikimybė, kad kai kur temperatūra bus artima iki šiol pasiektiems rekordams. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus 6, Vilniuje 5, Klaipėdoje 4 laipsniai šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis pakils iki 18, Vilniuje iki 17, Klaipėdoje iki 11 laipsnių aukščiau 0.